sunku, mūsų priešininkas yra gera komanda, gerai suorganizuota komanda, jauna, pasistiprinusi keliais vyresniais žaidėjais, kurie yra patyrę ir jie šiandien kovojo iki galo. Ir mums buvo labai sunku. Mes galbūt tikėjomės šiandien truputį gal geriau pradėti mačą, jo. Kažkas mums nepavyko, kai kurie dalykai pakeitėm truputėlį taktiką, susikaupėm. Mes sužaidėm ilgą gerą sezoną Baltijos lygoje ir manau, ta patirtis mums truputėlį šiandien padėjo. Va tokį būtent pabaigą sužaist ir pabaigti šitą mačą. Visi žaidžia iki galo. Ir Šiauliai tikrai, manau, norėjo tapti čempionais ir čia jau buvo tikslas. Ir mes kaip gerai buvo, kad buvo graži kova, žmonėms patiko, manau, jo. Ir merginos irgi stipriai kovojo. Ir labai malonu buvo Kaune žaisti, kai yra pilna halė. Mes tikimės ateity turėsim daugiau komandų Baltijos lygoje ir daugiau turėsim tokių finalų aukšto lygio tinklinio.